Esate bandžiusi marihuanos? Taip. Kur? Ar taip klausia, ar čia Rolandas klausia? Tai pirmą kartą esu bandžiusi Amsterdame. Ir kaip? Tiesą sakant, nelabai pajutau poveikio. Ir, bet aš kažkur skaičiau, kad jie kas pirma... Čia kaip tas vaikas, kaip sako, sveiki, ką jauti? Nieko. Nieko nejauti, nėra gydžių, nei kuičių. Nežinau, aš esu kažkur skaičius, kad tie pirmą kartą, kada tu ten parūkai nelabai jauti. Tai aš, jeigu kažkam atrodo, kad aš esu stonerė, nes čia mūsų politiniai darbotvarkiai, tai visą laiką yra svarbi tema, tai ne, nesu. Bet aš manau, kad ta prasme čia nieko blogo. O esat dar kokių nors narkotinių medžiagų bandžius? Ne. Nu, nežinau, nebent ten kava ir... Space cake'ų? Ne. Nesat, Olandijoje ten irgi populiaru.